Mindaugas Puidokas, prašom. Gerbiamas ministre, norėčiau paklausti, ar padidinto taršos pavojaus įmonėms yra privalomi avarijų likvidavimo planų sudarimas yra privalomas ir kokia institucija, kad tai būtų iš tiesų efektyvu, tai turėtų kontroliuoti. Ir taip pat tikrai yra didelė problema dėl laboratorinių ir kitų tyrimų finansavimo, tai kaip yra sprendžiami šie klausimai, ar yra numatyta, kad kaip kompensuojami tyrimai, kurie atliekami privačių teritorijų savininkų iniciatyva, siekiant išsiaiškinti, ar jiems priklausanti teritorija nėra užteršta cheminiais teršalais. Ačiū, kolego, už klausimą. Tai galiu pasakyti, kad įmonės, kurios įtrauktos į nacionalinio saugumo sąrašus, tuos planus rengia. Ir iš tiesų, kalbant apie laboratorinius tyrimus, jūs palietėt tikrai aktualią temą, nes iki šiol nereikėjo akreditacijų laboratorijoms, kurios tikrino ir teikė, įmonės pačios galėjo pateikti vienokius ar kitokius laboratorinius tyrimus. Dažnai, kaip matom dabar, tie tyrimai galėjo būti netikslus arba imami iš ten, kur patogu pačiam teršėjui. Ir turbūt Alytaus atvejis parodė, kad neakredituotos laboratorijos tyrimas tik tai dar labiau sujaukia visą tyrimo seką, eigą ir pareikalauja papildomų išteklių, nes tuo atveju buvo, prisimenat, kai buvo paimti mėginiai iš kažkur, ne pagal akredituotus mėginių ėmimo technologijas, kas vėlgi yra svarbu tam procesui pačiam akreditacija, taip pat tyrimai neakredituotoje laboratorijoje pareikalavo papildomų išteklių ir iš valstybės šiuo atveju buvo daromi papildomi brangūs tyrimai įrodyti, kad vienas ar kitas vandens valymo būdas yra pats efektyviausias ir tinkamiausias, nes kito atveju, kaip ir turbūt žinot iš viešosios erdvės, kas buvo pasakyta, būtų kainavę dar papildomai 1,5 milijono vandens išvalymui. Tai iš tiesų, kai kuriais atvejais piknaudžiavimas į vieną ar į kitą pusę galima įtarti yra ir tai yra akivaizdus pavyzdys šis paskutinis, o kalbant apie perspektyvą, tai kas ir numatyta šiame įstatymų pakete, kad jeigu padarytais tyrimais, kuriais vėlgi iki šiol buvo abejojama, darys tik akredituotos laboratorijos ir jeigu tas tyrimas įrodys, kad įmonė teršia, tai už tą tyrimą sumokės įmonė. Tai vis dėlto nėra to vienapusiško, kad kai kuriais atvejais buvo baiminamasi, kad tai bus verslo žlugdymas, kad nuolat atliekami tyrimai, už kuriuos turės visada mokėti verslas ar vienu ar kitu atveju. Tai iš tiesų surastas kompromisas ir, manau, labai teisingas kompromisas, kur teršėjas turi susimokėti ne tik už taršos likvidavimą, bet ir už atliekamus tyrimus, kurie kai kuriais atvejais yra tikrai pakankamai brangus. Ir tas atsiradimas būtent akredituotos laboratorijos išorinio tyrimo, tai turbūt yra vėlgi tas saugiklis visuomenėje bendruomenėms dėl nepriklausomo tyrimų ir duomenų teisingumo.